Trūksta lėšų. Ne, tai aš kiek reikės, tiek ir padarysiu. Kiek užtęs? Nu, užtęs per greičiau. Kadangi aš labai daug negatyvų galėčiau su konstruktyviu požiūriu. Čia labai geras. Tai jeigu susitvarkysite su komplektais, tai labai bus geriau. Nes pirmas dalykas, ką man Žvirždauskas sakė, pasiprijungė mokyklą, KTU inžinerijos licėjų. Sako, 57 vaikai, 11 ir 12, 3 klasės. Tai pirmas darbas, kurį padariau, padariau dvirką. Ir iš karto visiems. Tik tiek, kad mokytai bijo, atveikti. Ne, tai taip, čia... Tai tu tada 20 minučių, ne? Nebandysiu. Aš tau pabandysiu parodyti. 12-13 minutę, kad jau pradėtum spaudimą. Aš galiu būti nukauti. Užstrosiu ekraną. Bet tu neturim jokio. Taip, tai buvo. Tai kiek užtrausiu tiek. Jo. Aidai, o tu kiek laiko kalbėsi? Aš turiu jau aštuonias studijas. Penkias? Penkias. Tai ačiū visiems, kad atvykote į šiandienos pristatymą, kuriame išgirsite naujausius duomenis, kurie yra susiję su mokytojų atlyginimais, mokytojų būdų, o etatinio mokytojų apmokėjimo įvedimo mūsų darbotvarkė labai paprastai nepareigojant. Prašysiu tarti kelius žodžius švietimo ir mokslo ministrė, tada pristatymą paskaitys mosta analitikas Gintautas Jakštas ir dar šiek tiek kelis analitinius žodžius su duomenimis pridės departamento vadovas Aidas Aldakauskas. Tai gal tuomet ilgai ir nelaukiant, perduosiu žodį ministrai, po to, po pristatymų, tikrai turėsime erdvės užduoti klausimams, ar ne, pasisakymams, tai tą irgi turėkite galvoje. Prašau, ministrai.
Labą dieną visi susirinkusieji. Aš džiaugiuosi, kad vėl turime tą formatą, kuriame dalyvauja ir mokytojai, ir mokytojų profesinės sąjungos, matau ir mokyklų vadovų, ir savivaldybių atstovus, ir taip pat ir moksleivių, ir akademinio pasaulio atstovus, ir tėvų atstovus. Tai yra tikriausiai švietimo bendruomenė, kuriai visai rūpi pokyčiai vykstantis švietime. Ir vykdant bet kokius pokyčius yra labai svarbu kartu formuluoti jų tikslus ir kartu sekti, kaip tie pokyčiai realiai vyksta. Tai nuo rugsėjo pirmosios mokyklas pasiekė du dideli pokyčiai, tai nauja mokytojų apmokėjimo sistema ir nauja mokyklų finansavimo sistema. Kiek tie pokyčiai yra nauji, tai aš manau, nebepriminsiu tos istorijos, kurie tiems žmonėms, kurie daug metų dirba švietime ir žino, kad tikriausiai pirmos diskusijos dėl etatinio mokytojų apmokėjimo sistemos vyko daugiau nei 10 metų. Tikriausiai buvo daug už ir prieš, dėl ko, reiškia, tie pokyčiai buvo ar nebuvo įvesti, bet pagrindinis tikslas, aš kaip tik dar šiandien ryte pakėliau tuos dokumentus, kurie buvo vartyti 2004 metais, kai buvo diskutuojama mokytojų etatinio apmokėjimo įvedimo sistema, tai tikslas mokytojų etatinio apmokėjimo sistemos yra pakeisti mokytojų apmokėjimo tvarką, siekiant užtikrinti aiškesnę etato struktūrą, suvokiant, kad mokytojų darbas yra daugiau nei vien tik tai pamokų vedimas, mokytojų darbas apima ir pasirengimą pamokoms, ir kitas veiklas, kurios reikalingos mokyklų bendruomeniai, tiek gerinant ugdymo kokybę, turint skiriant dėmesio tiems vaikams, kuriems galbūt silpniau sekasi, arba tiems, kurie sekasi gerai, ir padėti jiems vystyti savo gebėjimus ir pasiekimus. Ir taip pat kiti tikslai, kuriuos kelia etatinio apmokėjimo sistema, tai yra ir užtikrinti patrauklesnes sąlygas pradedantiems dirbti mokytojams. 16 metais pradėjus darbą atlikome mokytojų atlyginimų tyrimą. Ir didžioji priežastis, dėl ko Lietuvos mokytojai uždirba mažai ir tas atlyginimas suprantamai, kad netenkina šios profesijos atstovų, tai yra tie faktai, kad 16 metų duomenimis 5% Lietuvos mokytojų turėjo pilną etatą. Tai ar kalbėtumėm apie mokytojus, ar kalbėtumėm apie bet kurios kitos profesijos atstovus, jeigu žmogus neturi krūvio, o mūsų visų darbo apmokėjimas priklauso nuo to, kokio krūvio dalį arba etato dalį mes dirbame, tai natūralu, kad žmogus ir negali uždirbti tiek, kiek uždirba tas, kuris dirba pilnu etatu. Mokytojo darbo svarbą, sudėtingumą ir jos įtaką formuojant visuomenę tikriausiai labai sunku aprašyti. Taip lygiai taip pat yra neįmanoma suskaičiuoti ir įvardinti visų valandų, reiškia, kuriuos dirba mokytojas. Vis dėlto mokytojų darbas prieš etatinio apmokėjimo sistemą arba jo apmokėjimas didžiąja dalimi priklausė nuo turimų kontaktinių valandų. Ir tie, kurie dirba mokyklose, visi puikiai žino, kad didysis paskirstimas krūvių, reiškia, lėmė tai, kiek turėsime mes valandų. Ir kai jeigu turi labai didelę dalį kontaktinių valandų, tikriausiai siejant su tuo, kad turi ir daug dėmesio skirti ir pamokoms pasiruošti, visiems kitiems dalykams nebelieka laiko. Aišku, yra labai svarbus faktorius, kuris sunkiai priklauso nuo mokytojų, arba nuo mokyklų, arba nuo savivaldybių, tai yra demografija. Vaikų skaičius mažėja, atskirose savivaldybėse mažėja ganėtinai ženkliai,
ir natūralu, kad mokyklos ir mokytojai turi prisitaikyti prie šios besikeičiančios situacijos. Aišku, yra ir atvirkštinių pavyzdžių. Vilnius tikriausiai ir gal dar Kauno miestas ar rajonas yra savivaldybės, kur mokinių skaičius auga ir yra atvirkštinė problema, kur sutalpinti galbūt visus mokytojus ir mokinius yra be galo sudėtinga. Todėl stebint šiuos pokyčius, kurių tikslas yra, kaip minėjau, socialiai teisingesnė sistema, sudarant didesnę galimybę turėti didesnį krūvį mokytojams, o tuo pačiu ir didesnį apmokėjimą, sudarant galimybę suteikti pagalbą vaikams, stiprinant ugdymo kokybę, taip pat sudaryti patrauklesnes darbo sąlygas pradedantiems jauniems mokytojams, tai ir esame tiek prieš įvedant etatinio apmokėjimo modelį kalbėję, kad atidžiai stebėsime ir seksime, kaip šie pokyčiai yra įgyvendinami, atliksime atlyginimų tyrimą, pirminius analizės rezultatus ir esame pasirengę pristatyti jums šiandien. Taip pat esame sudarę etatinio apmokėjimo koordinavimo grupę, su kuria jau lankėmės ne vienoje mokykloje ir matome, kad yra atskirų iššūkių, kur nepavyksta sklandžiai įvesti etatinio apmokėjimo sistemos. Ir kiekvienoje mokykloje ar savivaldybėje priežastys yra skirtingos ir įvairios. Ir todėl vykdami kartu susitikome ir su mokytojais, ir su mokyklų vadovybė, ir su savivaldybių atstovais, ir su profesinėmis sąjungomis. Ir situacijos yra labai skirtingos, apie kurias taip pat ir viešai komunikavome. Vienur yra nesusikalbėjimas tvirtinant darbo apmokėjimo sistemą. Ir tas nesusikalbėjimas atskirais atvejais yra individualus. Vienur galbūt vadovybės problema, kitur galbūt darbo tarybos problema, o kitur tiesiog nėra kultūros tartis. Taip pat yra skirtingos situacijos savivaldybėse, kadangi savivaldybė yra mokyklų steigėjas, savivaldybė paskirsto lėšas švietimo įstaigoms ir yra perskirstomoji dalis, kur vienos savivaldybės labai palankiai žiūri į sistemą ir skatina mokyklas, stipres mokyklas, mokyklas, kurios susiduria su iššūkiais tiek, kiek leidžia finansinės galimybės. Skiriant dalį finansavimo, matome savivaldybių, kurios rengiasi rinkimams, kurie yra neužilgo ir kur naudoja mokyklas kaip įkaitų savo, galbūt, politinėms kampanijoms. Yra ir mokyklų direktorių, kurie dalyvauja, reiškia, politikoje. Tai tuos pavienius atvejus ir reikia spręsti. Yra labai svarbu, kad patys mokytojai suprastų, kaip keičiasi apmokėjimo sistema, kokių tikslų yra siekiama ir vat, tarpiniais vertinimais ir analizėmis šiandien irgi turim galimybę pasižiūrėti, kokie kryptimi mes einame ir ketvirtadienį planuojame organizuoti taip pat, reiškia, etatinio įvedimo koordinavimo grupės posėdį, esame atvykę tiek atlyginimų analizę, taip pat esame gavę iš savivaldybių visų informaciją apie lėšų paskirstimą ir turime aptarti, kur yra tie iššūkiai. Kviečiame ir visas profesinės sąjungas taip pat dalyvauti ir irgi vyksta jūsų intensyvus bendravimas su mokyklomis, jūs irgi esate sukaupę patirtį ir matote tuos iššūkius, kurie dažniausiai kartojasi arba galbūt kurie yra būdingi ir bendromis pastangomis turime tas problemas spręsti. O ta eskalacija, kuri matyti rinkimų kontekste, yra kuriama viešojoje erdvėje, tai labai liūdna ir tikrai labai gaila, kad į tą, reiškia, netikrų žinių arba iškraipytų tos informacijos erdvę yra įtraukiami mokytojai, kurių vis dėlto pagrindinis darbas yra skirti savo jėgas jaunų žmonių ugdymui, tai aš tikiuosi, kad bendromis pastangomis, tie iššūkiai, kurie yra, mes juos išspręsime, o šiandien pasižiūrėkime, kaip mums sekasi per tuos kelis mėnesius, realiai mokytojai šiai dienai didžioji dauguma yra gavę du atlyginimus, nes jau yra lapkričio
esam į, atėjom link vidurio, šis tyrimas neapima antrojo atlyginimo informacijos, tai kviečiu išklausyti ir tada mielai tikriausiai visi bandysim atsakyti klausimus. Aš jau gintu iš karto. Įsijung. Sveiki, gerbėmėjai. Trumpai pristatysiu mūsų pirminę apžvalgą. Pirmiausia, kodėl jie yra pirminė. Tai apima tik vieną mėnesį. Norint atsakyti iš tikrųjų kokį darbą poveikį, reikėtų pažiūrėti visų metų vidurkį. Nežinome, tam tikros mokyklos, skirtingais mėnesiais galbūt mokasi priedus, galbūt ne visos mokyklos sėkmingai gyvendino pokytį nuo pirmo mėnesio. Ir kad pamatyti bendrąjį vaizdą, kaip iš tikro kokį poveikį davė, tai turbūt galėsime čia susirinkti tik po metų, bet jau ir pirmojo mėnesio rezultatai duoda tam tikrus signalus. Tai aptarsim šiandien, kokius duomenis naudojam, kokias priėmėm analizės prielaidas, kaip keitėsi darbo užmokesčiai, kokiai daliai keitėsi, kaip keitėsi krūviai ir šiek tiek palyginsim skirtumus tarp miesto ir kaimo mokyklų. Tai duomenų analizai buvo pagrindiniai du šaltiniai, tai yra sodros duomenų bazė ir švietimo valdymo informacinė sistema. Duomenys imti iš abiejų šaltinio lapkričio 6 dieną. Sodros duomenys, sodra buvo pasiekę duomenys apie visus mokytojus, tai imtis buvo beveik 34 tūkstančiai. Deja, bet ne visos mokyklos buvo suvedusios duomenys apie mokytojų krūvius, todėl turėjom tik 20 tūkstančių asmenų. Duomenys apima tiek kontaktinės valandas, tiek nekontaktinės, susijusias su krūviu ir susijusias su bendruomeninė veikla. Imti patenka bendro ugdymo mokyklų, dalykų mokytojai. Taip pat atrinkti tik tie mokytojai, kurie 2018 metų rugsėjo mėnesį turėjo bendro ugdymo mokyklose kontaktinių arba papildomų valandų, nes yra ir tokių, kur, tarkime, yra vaikų priežiūros atostogas ir panašiai, tai tokie imti nepateko. Atlikdami analizę vėliau matysite, kad iš visų šitų duomenų, kokios buvo imtis, panaudoti buvo ne visi. Buvo atrinkti asmenys, kurie dirbo nepilną mėnesį, tiek 2017 arba 2018 metų, ar jie buvo motinystės atostogose, neapmokamose atostogose, galbūt jie buvo įdarbinti ne nuo pirmos dienos, galbūt išėję iš darbo mėnesio eigoje, galbūt sirgė, ar turėjo kitokių išmokų. Taip pat, skaičiuojant mokytojų darbo valandas ir etatų palyginimą, tai žinome, iki šių metų mokytojai krūvis buvo skaičiuojamas pagal savaitinės valandas, o dabar skaičiuojama pagal metinės valandas, tai tos savaitinės valandos buvo konvertuotos į etatą, taip pat nuo šių metų metinės valandos į etatą ir lyginimas vyksta pagal etatus. Tai pirmiausia, kaip keitėsi biudžetas? Mes duomenys ėmėme iš oficialių šaltinių, tai yra iš biudžetinių ataskaitų, matome, kad 2017 metais dotacija savivaldybėms ugdymo reikmėms finansuoti siekė beveik 600 milijonų, iš kurių 480 buvo skirta mokytojų atlyginimams. Paskutiniams keturiems mėnesiams lygiai trečdalis 160 milijonų. Taip pat iš Švietimo ir mokslo ministerijos pranešimų matėme, jog buvo numatyti 5,4 milijono mokytojų atlyginimų didinimui ir 17,4 milijono skirta lėšų siekiant įvesti etatinį apmokėjimą. Tai bendras papildomos lėšos siekia apie 22 milijonus. Tai tos lėšos yra paskirstamos per 4 mėnesius, tai tikėtinas augimas, lyginant su praėjusiais metais, jeigu išliktų toks pat ar panašus mokytojų skaičius, augimas turėtų atlyginimų siekti apie 13-14%. Tai ką mes matome, analizuodami visų mokytojų darbo užmokestį, tai čia iš sodros duomenų, matome, kad 2018 metais rugsėjo mėnesį vidutinis atlyginimas siekė 934 eurus, kas buvo 13,6% daugiau negu 2017 metais. 2017 metais, lyginant su 2016, taip pat buvo augimas, tik šiek tiek mažesnis, jis siekė 5%.
Lentelėse matome jau informaciją, skaičiuojant tik tuos pedagogus, apie kuriuos turėjome krūvį. Tai skaičiai šiek tiek skiriasi ir jeigu žiūrėtume, koks buvo vidutinis atlyginimas tų mokytojų, apie kuriuos turime krūvį ir apie juos daugiausia bus ir kalbama šioje analizėje, tai tendencijos yra labai panašios, procentiniai pokyčiai gerai identiški, tačiau vidutiniai atlyginimai šiek tiek mažesni. Tai yra šiais metais 914, praėjusiais metais 810. Tai matome jau tų, kurių, apie kuriuos nebuvo pateikta informacija švietimo valdymo informacinėje sistemoje, jų vidutinis atlyginimas buvo didesnis negu dabar analizuojama. Kam keitėsi darbo užmokestis, tai yra kuriai daliai? Matome, jog atlyginimai didėjo 70% pedagogų, vidutinis didėjimas buvo 190 eurų. Didėjimą laikom tik tuo atveju, jeigu didėjo daugiau negu 2,5 procento. Jeigu pokytis yra 2,5 procento paklaidoje, tai sakome, kad atlyginimas nesikeitė. Jeigu mažėjo daugiau negu 2,5 procento, sakome, kad atlyginimas mažėjo. Tai tokių mažėjimų buvo kas penktą mokytojų ir vidutinis pokytis 168 eurų. Tai mums iškart kėlė įtarimą, kodėl toks didelis mažėjimas ir nemažai daliai, dėl to palyginome, kaip vykdavo ankstesniais metais, kai nevyksta pokytis pačioj sistemai, tai mažėdavo dar didesniai daliai, mažėjo 29 procentams mokytojų, vidutinis mažėjimas 141 eurų. Matyt, natūralu, jog įvyksta tam tikras ir krūvių pasiskirstimas ir lyginant tarpusavį mėnesius, pasitaiko galbūt tam tikros išmokos, vienais metais jos galbūt yra, kitais metais jų galbūt nėra. Darbo užmokesčių pokyčiai pagal savivaldybės, šitam žemėlapy, nežinau, galbūt sunkiai matosi, bet matome, jog yra nemažai skirtumai. Vienose savivaldybėse didėjo vos ne trečdaliu vidutiniai atlyginimai, kai kitose 9 procentais, 4 procentais ir panašiai. Bandome ieškoti priežasčių, kaip tai būtų galima paaiškinti, tai matoma koreliacija ir su ankstesniu atlyginimu. Jeigu 2017 metais atlyginimas tose savivaldybėse buvo mažesnis, tai jose vidutinės atlyginimo pokytis yra didesnis. Taip pat tai yra susiję ir su amžiaus pasiskirstimo savivaldybėse, mokinių skaičiaus pokyčių ir mokytojų kvalifikacija. Paskaičiavome, koks būtų visgi darbo užmokestis mokytojams, jeigu jie visi dirbtų pilno etatu. Tai paskaičiavom, pavadinta yra pilno etato ekvivalentui ir kadangi girdėjom ir spaudoje įvairių gandų, kad mokytojams didėja krūvis, tačiau atlyginimas už tą patį krūvį mažėja, tai palyginus pilno etato ekvivalentą, matome, jau 2018 metais vidurkis siektų 1217 eurų dirbant pilnu etatu, kai praėjusiais metais buvo 1194 eurų. Ir didėjimas, matome, vyksta visose amžiaus grupėse. Labiausiai didėja asmenims iki 30 metų, taip pat išsiskiria asmenims vyresniems nei 70, tačiau šitoje grupėje yra tik 40 asmenų, dėl to daryti toli siekiančių išvadų apie tokią mažą imti nereikėtų. Kaip keitėsi vidutinis etatų dydis? Matome, kad bendrai šalyje šiais metais nuo 0,7 etato vidurkis pakilo iki 0,77. Etatas didėjo visose amžiaus grupėse, vėlgi didžiausias pokytis yra jauniausiams pedagogams iki 30 metų. Šiek tiek mažesnis, bet taip pat žymus pokytis yra ir tarp 30-40 metų, o visose kitose grupėse pokyčiai yra teigiami, tačiau šiek tiek mažesni. Taip pat lentelėje matote šiek tiek kitus skaičius, tai yra palyginome, iki visur analizė naudojama ne viena mokytojų atlyginimas, o vienam įdarbinimui. Tai yra mokytojas gali dirbti keliose mokyklose. Ir pažiūrėjome, kokia etato dalimi mokytojai vidutiniškai dirba, bet nėra įdarbinti. Tai yra, gali dirbti vienoje mokykloje 0,6 etato, kitoje 0,2 etato ir panašiai. Tai vienam asmeniui vidutinis etatas susideda šiais metais iki 0,81,
praėjusiai siekia 0,74. Etato pokyčiai. Čia matome, kaip, kokiai daliai asmenų pagal amžiaus grupės didėjo ir mažėjo etato dydis tiek 2017 metais, tiek 2018 metais. 2017 metais dideliai daliai pedagogų etato dydis nesikeitė. Tai yra, jie turėjo tiek pat valandų, dėl to tiek asmenų, kuriem didėjo etatas, tie, kurie mažėjo etatas, yra mažesnis. 2018 metais matome, jog etatas didėjo bendrai 73% pedagogų. Priklausomai nuo grupių, matome, jog kuo jaunesnė grupė, tuo tas didėjimas didesnis. Ryškiausi pokyčiai turbūt pastebimi, analizuojant, kokia dalis mokytojų dirba pilno etatu. 2016 metais 6% mokytojų dirbo pilno etatu, 2017 metais 8%, 2018 ta dalis siekia 24%. Ir jaunesnėse grupėse beveik kas trečias mokytojas dirba pilno etatu. Palyginome, kaip skiriasi mokytojų etato dydis, lyginant su tuo, kam didėjo ir kam mažėjo darbo užmokestis. Tai sudėliojame visus mokytojus pagal darbo užmokesčio pokytį į krepšelius, tai yra, kam didėjimas buvo iki 50 eurų, tarp 50 ir 100, tarp 150, taip iki 300 ir labiau, ir kam mažėjo atitinkamai. Ir kaip keitėsi jų etatas? Tai matome, jog visose grupėse, kai buvo atlyginimo mažėjimas, jų vidutinis etatas taip pat mažėjo. Ir priešingai visose grupėse, kai vidutinis darbo užmokestis didėjo, vidutinis etatas taip pat didėjo. Ir kuo daugiau didėjo darbo užmokestis, tuo labiau didėjo ir jų etatas. Taip pat matome, yra tam tikra koreliacija, nelabai žinai, bet matome, jog yra tam tikrų sąsajų ir su vidutiniu mokinių skaičiu mokyklose. Visais atvejais, kai mažėjo atlyginimas, vidutinis mokinių skaičius taip pat buvo mažėjantis. Tais atvejais, kai atlyginimas didėjo daugiau nei 150 eurų, tose mokyklose vidutinis mokinių skaičius buvo didėjantis. Pastebimi tam tikri skirtumai tarp miesto ir kaimo. Aš asmeniškai pradėdamas analizę galvojau, jog kontaktinių valandų dalis kaimo mokyklose bus mažesnė nei miesto mokyklose, tačiau mano toks manimas nepasiteisino. Matome, jog visose amžiaus grupėse tarp miesto ir kaimo mokyklo kontaktinių valandų dalis praktiškai nesiskiria, tai yra 55% ir 56%. Tačiau gan žymiai skiriasi vidutinio etato dydis. Kai miesto mokyklose vidutinis etatas siekia 0,8, o kaimo mokyklose 0,67. Čia matote visas žinutės, kurios buvo parodytos ankstesnėse skaidrėse, tai iš jų jau nekartosiu, bet galima galbūt jas palikti įrodyti, kad būtų lengviau prisiminti, kas buvo pristatyta. Ačiū. Ačiū labai Gintautui už trumpą, bet kupiną informacijos pristatymą. Mes netrukus turėsime laiko klausimams užduoti. Aidai, gal tada tu galėtum į 8 minutės tiltumas, kaip ir žadėjai, ar ne? Kelis štrichus, tai kad taip pat pakomentuoti ir į mikrofoną. Žinai, mes rašinėjom, kad ir žmonės per Facebook'ą mus stebintis galėtų girdėti. Gali. Labą dieną. Tai nori, nenori, bet naujoji darbo apmokėjimo sistema buvo susieta ir yra susijusi su tam tikrais finansavimo pokyčiais. Na ir aš pabandžiau pasižiūrėti kelias, sakykime, mokyklas, kaip tas atrodo, kur yra tie tokie labiau finansiniai aspektai, labiau galbūt efektyvumo aspektai. Tai yra
apie juos Gintautas atsargiai kalbėjo, mokinių skaičius ir mokytojų pareigybių skaičius, ugdymo planas, kuris tapo atskaitos tašku, konstruojant etatinį apmokėjimą ir vienai pareigybei tenkantis kontaktinių valandų skaičius, dirbančių asmenų ir mokytojo pareigybių skaičius, mokykloje mokytojų pasiskirstimas pagal kvalifikacinės kategorijas, kas irgi turi įtakos finansavimui sąlyginių klasių ir klasių komplektų skaičius, ypatingi mokyklų sąrašai ir lėšų paskirstimo tvarkos. Tai va, apie tokius aspektus aš čia ir kalbėsiu. Imtis mokyklų buvo mano pasirinkta labai paprasta. Kadangi kaip etatinio apmokėjimo darbo grupės vadovas dirbau prie to modelio ir dabar dirbu kaip žmogus, kuris rūpinasi mokyklomis, kuriuose vyksta streikai, sakau, netyčia susiformavo atsitiktinė imtis mokyklų, nereikėjo galvoti, vat paimo tas mokyklos, kurios vakar streikavo, 5 mokyklos ir jos labai skirtingos, 1000 virš mokinių, kita mokykla 240 mokinių ir kaip tas atrodo. Tai žalia spalva sako, kad vienai pareigybei tenkančių mokinių skaičius yra gana didelis, apie 16, o raudona spalva sako, kad tų mokinių vienai pareigybė apie 11, na ir dėl to atitinkamai akivaizdu, kad atsiranda lėšų poreikio klausimas, kur vienoje mokykloje virš 1000 vienam mokiniui galima paskaičiuoti mokyklai suskaičiuotų lėšų, kitoje mokykloje artėjom prie 1500. Aš specialiai paėmiau ir padėliau, kas tų mokyklų atveju būtų antrame etape, tai antrame etape iš tikrųjų tas santykis pasikeistų į dar prastesnę pusę, tai yra kitais metais dar ateis papildomi 9% pinigų, apie tiek padidės etapų skaičius ir teoriškai nuo to prognozuotų, kad vienai pareigybei atitektų apie 12 mokinių, raudonoji dalis slenkasi. Ką mes matysime kitais metais, tai kad, sakykime, vienam mokyto etatui, ir čia girdžiu iš Ginto, kad nesvarbu labai ar kaimo, ar miesto teritorijoje, vidutiniškai teks apie 776 valandos, kas padalinus iš 37 mėgstamų savaičių yra 21 pamoka per savaitę. Kitas aspektas, dirbančių asmenų ir mokyto pareigybių skaičius su tuo, be abejo, nesusiję tiesiogiai ir mokytojo atlyginimas, tai, sakykime, yra mokyklų, kuriuose pareigybių skaičius ir dirbančių asmenų skaičius artimi vienetui, ar truputį mažiau nei vienetas, truputį daugiau nei vienetas, sakykime, dvi paskutiniosios mokyklos, Šiaulių ir Zarasų, 1,5 ir 1,4. Tai kuo daugiau turėsime pretendentų į vieną etatą, tuo iš principo žmonės pretenduoja gauti mažesnį atlyginimą ir šalia aš kalbėjau tuos pačius sodros duomenis du kartus, tai yra 17 metų rugsėjai ir 18 metų rugsėjai, iš esmės matosi, kad ten, kur santykis į gerąją pusę, atlyginimai didėjo apie 20% lyginant du rugsėjus, o ten, kur santykis į blogą pusę, vienoje mokykloje didėjo, antroje mokykloje tikrai mažėjo rugsėjo mėnesio atlyginimas. Kad susidarytume įspūdį apie visą Lietuvą, tai Lietuvoje suformuota apie 27 tūkstančiai virš bendro ūkdymo, bendrajame ūkdymo mokytojų pareigybių. Vienai mokytojų pareigybėje tenka 12,33 mokinio, na ir viena mokinių vidutiniškai tenka apie 1600 eurų. Pasiskirtimas pagal kvalifikacinės kategorijas. Taip kartais atsitinka, kad sukrinta mokyklose aukštesnės kvalifikacinės kategorijos mokytų ir didesnių stažų. Dėl to mes irgi pastebėjom, kad kai kuriuose mokyklose susidarė toks finansinis plyšys, kur jau mokyklos vadovo rankose nelabai ir yra tą problemą išspręsti. Na ir, sakykime, iliustracija, kaip mes čia atrodome su tom keliom penkiom mokyklom, tai, sakykime, Zarasų Ąžuolo mokykloje virš 70% yra mokytojai metodininkai ir apie 13% ekspertai, kai, sakykime, toje pačioje Vilniaus žemynos progimnazijoje yra susikaupę labiau mokytojai, 50% virš yra vyrų mokytojai, 26% mokytojų metodininkų.
Na ir yra mokyklose netestuotų mokytojų, turbūt sąlyginai galima juos vadinti jaunaisiais mokytojais, mokytojais iki 30 metų. Ir tos mokyklos šiek tiek galbūt ir dėl to atlyginimų didėjimą jaučia labiau. Tai kaip šalies vaizdas atrodo, mes irgi pristatinėjome stebėsimos ir koordinavimo darbo grupėje, tai pradinėse ir pagrindinėse mokyklose Lietuvoje paprastai sankaupos taškas yra mokytojų 25 pedagoginio darbo stažo metai ir yra vyresnieji mokytojai, progimnazijos ir gimnazijos, daugiau kaip 25 metų pedagoginio stažo mokytojai metodikai. Sąlyginių klasių skaičius ir klasių komplektų skaičius, kas irgi turi be abejo įtakos, yra pinigų, nėra pinigų, sprendžiant šitą klausimą, na tai palyginimui pirmiausia pasižiūrėjo, ar keitėsi mokinių skaičius ir kaip stipriai keitėsi mokinių skaičius ir ar galėjo mažėti klasių komplektais mokinių skaičius, nes vienas dalykas, kai keičiasi keliais mokiniais ar iki dešimties daugiau ir kitas dalykas, kai pranyksta mokykloje visas klasės komplektas, tai matom, kad, sakykime, pirmose keturiose mokyklose mažiau keitėsi mokinių skaičius, Zarasų Ąžuolo gimnazijoje keitėsi mokinių skaičius apie 9%. Na ir nepriklausomai nuo to, kur mokykla yra, ar jinai mieste, ar kaime, nuo tos mokyklos dydžio, bet vidutinis mokinių skaičius klasės komplekte yra daugiau kaip 20, labai smarkiai nesiskiria tas skaičius. Bandžiau iš mokyklų interneto svetainių, kur yra natūrali prievolė mokykloms skelbti darbo užmokesčio informaciją, sunkiai sekasi krepštyti, bet iš tų 5 mokyklų 4 radau, įsirašiau, bandžiau palyginti su sodros duomenim. Na tai didėjimas nėra toks smarkus, vieni tiesa pateikia 3 ketvirčio, kiti 2, pas kitus dar 1 yra ketvirčio. Nežiūrėjau kurio, bet tiesiog kaip jau jie susiskaičiavę, tai bandžiau ir lyginti. Tai vis tik tai, sakykime, Zarasų Ąžuolo atveju informacija sutampa idealiai. Vienos mokyklos atveju nelabai supratau, kaip pateikta, bet tikrai neatspindi tikrovės. Tai kaip atrodo Lietuva? Tai bendro ugdymo klasių nėra specialiųjų, nėra lavinamųjų klasių, yra suformuota sąlyginių klasių finansuojama yra apie 14 tūkstančių, o suformuotų klasių irgi skaičius yra gana artimas. Na, o neatitikimų formuojant klases yra labai įdomių. Nuo minus 4, kai yra mokykloje formuojama 4 klasėm per daug, ir čia akivaizdus finansinis plyšys ir jau mokytojai apie atlyginimus gali tik tai svajoti ir apie trečiosius kišenius tai iš viso būtų užmiršti. Reiškia, ir yra mokyklų, kurios galėtų formuoti 8 komplektais daugiau, bet sėdi glaudžiau ir, sakykime, tų 8 komplektų pinigus naudoja tų pačių mokytų atlyginimus. Taip, tai suprantama rugsėjo 1, ypač pradinės klasės, tai yra, na, turbūt nerealu performuoti tokiu greičiu, bet 19 metais, kovo mėnesį, matysim, lauksim kitokių šiek tiek savivaldybių sprendimų ir formuojant klases. Taip, Visagino, atsimenu, va 4 klasės yra rekordinės, 4 klasėm gimnazijoms suformuota per daug, Visagino gimimo mokykla, o plus 8 yra viena Vilniaus mokykla, bijau suklyst pavadinimu, bet tai to. Kas yra ypatingi mokyklų sąrašai ir apie ką aš čia kalbėjau? Tai keičiant finansavimo sistemą, ko mums pavyko išvengti, tai ypatingų mokyklų sąrašai, kurį buvo papuolę daugiau nei trečdalis Lietuvos mokyklų. Čia aš išrašiau tik tai tuos punktus, kurie neliečia tautinių mažumų mokyklų ar mokyklų, kurios yra daugiakalbėse aplinkose, kur žmonės tikrai sprendžia problemą per ugdymo planą ir ten reikalinga daugiau valandų, kaštai yra didesni, kur natūralu, bet mes turėjom tokių nuostabių dalykų, kaip vienintelės miesto ar kaimo gimnazijos ar vidurinės, dar tada buvo čia 14 metų, į ministro įsakymo redakciją yra, tokios buvo 168 mokyklos, joms tiesiog netiko tas finansavimo metodikos punktas ir čia yra nuoroda į tą, kuris yra geresnis, 20% daugiau lėšų. Gimnazijos ir vidurinės mokyklos priskirtos miesto pakraščiui, vėlgi dar 9 mokyklos, tokios Lietuvoje, po to dar buvo gimnazijos ir vidurinės mokyklos esančios pasienio ruože, dar 33 turėjom tokias.
Savivaldybių teritorijoje esančios vienintelės dar tokias, turėjom ir miesto pakraščių priskirtos mokyklos, dar 11 ir tokių mokyklų. Turėjom, vienu žodžiu, turėjom labai įdomų tokį dalyką, kuris čia yra virš 200. Ir jeigu atkreipiant dėmesį, pavadinimas yra gimnazijos. Tai reiškia, apie pusę ir daugiau gimnazijų turėjo kažkokias specialiasias teritorijas ir išskirtinės finansavimo sąlygas. Dabar šitų dalykų neliko, liko tautinių mažumų centrai. Ką mes taip pat padarėm keisdami finansavimo modelį, tai yra daugiau pasitikėjimo, laisvės, savarankiškumo ir atsakomybės pačioms savivaldybėms, tvarkant ir mokyklų tinklą, perskirstant lėšas. Jeigu anksčiau būdavo nuo mokyklų nuskaičiuojama 6-7% bendrosios dotacijos perskirstimo savivaldybės perskirstumo dalį, tai dabar iš karto yra suskaičiuojama savivaldybės perskirstumo dalį vidutiniškai per Lietuvą 20% su trupučiu. Na ir aiškiai mūsų buvo įvardintos ir finansavimo metodikai, po to aplinkraštyje, po to dar vienu raštu buvo atkreiptas dėmesys į ką reikėtų fokusuotis perskirstant pinigus, tai yra į ugdymo valdymą. Ugdymo valdymas atiduotas dabar į savivaldybių rankas, administravimo mokyklos kaštai, direktorius pavaduotojas, skyriaus vedėjas, mokyklai turi mažiau rūpėti. Švietimo pagalba taip pat yra savarankiška savivaldybių funkcija ir šita dalis pinigėlių, kur yra suskaičiuojama, atiduodama tiesiai savivaldybėms perskirstyti taip, kur matant tos pagalbos vienokios ar kitokios labiau reikia. Mokymosi pasiekimų patikrinimams, formalų švietimą papildančioms ugdymo programoms finansuoti, koeficientų skirtumams išlyginti, koeficientų padidinimui dėl veiklos sudėtingumo, dėl mokymo namuose, dėl formų įvairovės, prieinamumo užtikrinimo, dėl nepalankios socialinės, ekonominės ir kultūrinės aplinkos mokymosi skirtumams mažinti. Kitaip sakant, yra nemažai tų akcentų, kuriuos reikia matyti organizuojant ugdymą. Mes esame susirinkę iš beveik visų savivaldybių informaciją, apsibendrinę tą informaciją ir ketvirtadienį pirmiausia stebėsimos ir koordinavimo grupėje pristatysim. Na, o trumpai aš esu kelias įžvalgas parašęs. Daugumai savivaldybių tikrai stinga kūrybiškumo. Tai yra suprantama, kad reikėjo padaryti greitai, mėnuo du, kai kurios savivaldybės dar dabar nepasitvirtinę tų perskirstomų tvarkų. Tiesiog matosi dažniausiai tas copy-paste, kaip mes sakome, darbas ar iš aplinkraščio, ar vienas nuo kitų. Beveik visos sprendžia valdymo ir švietimo pagalbos problemas, tas natūralu, didžioji masė pinigų perskirstant išeina tenai. Tai mes taip pat lygiai grečiai susirinkome informaciją apie mokyklų vadovams nustatomus koeficientus savivaldybėse. Taip pat kai kurios savivaldybės, drįstu sakyti, kai kurios prisideda savo biudžeto lėšų, matydamos, kad vienur ar kitur susidarė tam tikra problema. Tai tiek turbūt trumpai apie darbo užmokestį, finansavimą ir kaip jie susikabina. Jo, galgintų to tą skaidrę, jeigu galima būtų, tai iš tikrųjų matom, kad nors ir etato apimtis ir krūvis auga, vis dar yra nemažai institucijų, kuriuose keli asmenys dalinasi ar ne. Ta pati etata, natūralu, jų krūvis išlieka mažas ir tada atlyginimas yra nedidelis. Aidas pastebėjo irgi labai gerai tą dalyką, kitiem metam tikimės, kad jis iš tikrųjų stipriai pasiteisys, tai yra komplektų formavimo praktika, kurie anksčiau buvo, ar ne, tai yra skaičiuojant klasių finansavimą turėtų būti 10 klasių, formuojamos 12 ar ne, 11, kartais 14, kas natūralu išaugina kaštus, mažina mokytojų krūvį ar ne, ir vėl atneša mus prie tos situacijos, kurias yra. Tikrai žinau, kad tokia mokykla netgi ir salėje yra, bet nesakysiu kurie, bet raginu ją pasakyti, nes jinai aiškiai yra pamačiusi tuos dalykus kitais metais ketina spręsti. Tai turbūt irgi būtų graži praktika, kurią pasidalinti. Na, galbūt tada
klausimai būtų, ar ne, erdvė klausimams. Aš tik tai labai prašyčiau visų prisistatyti, jeigu galėsite užduodami klausimą, ar ne, kad tikrai, kadangi mes transliuojame visą šį renginį, kad tie žmonės, kurie negalėjo šiandien atvykti, bet žiūri jį Facebook'e, ar ne, internetu, galėtų girdėti ir jūs, ir jūsų klausimą, ir kaip jį yra atsakoma. Ne? Tai va, tai kalbėti į mikrofoną, prisistatyti ir užduoti klausimą. Nėra taip sudėtinga, prašau, kas būtų, nebūtina klausimą, galima ir pasisakymą, jeigu kažkam tai maga pasidalinti savo mintimis, idėjomis ir net, prasme, ar tuo reakciją į tai, ką išgirdote. Prašau. Jeigu galima būtų į mikrofoną, būtų nuostabu. Ačiū, kas būtų. Jūs sėskite. Mes aną kartą su Jonu čia diskutavom, kada apie pagalbą kalbame. Jūs pabrėžėte dabar vėlgi, kad yra savarankiška funkcija. Tai apie anksčiau su valstybės deleguotom lėšom, su mokymo ateidavo pagalbą ir su krepšelio lėšom. Ir dabar va, man tik ir neaišku, ar šių metų valstybės biudžeto atvirtamas ir savivaldybių rodiklis bus įdėta tai savarankiškai funkcijai palaikymas pinigų. Aš tik tokio išreiškiu. Nežinojama, nes dažnai yra pasakoma, kad savivaldybių funkcija, bet ar turėsim pinigų. Tai čia va toks klausimas, o geras toks pasidalinimas patirties, ar sakykime, valdymo lėšų paieškos, pavyzdžiui, Šiaulių mieste, šiandien kalbėjau su vienu direktoriumi, jis vienos progimnazijos yra direktorius 0,75 ir moksleivių namų direktorius irgi 0,75. Dvi darbo sutartys ir iš dviem įstaigom dirba vienas žmogus. Uždirba pusantro, o savivaldybė pusę dar lieka kažkam kitam. Iš Šiaulių rajono išgirsiu, tas yra daroma ir mieste. Bet čia nu, tokie du dalykai. Nežinau, kaip jūs ten sakėt, sužinosit jau. Ačiū. Ministrė, prašau. Ačiū labai už klausimą. Jis kaip tik bus rytoj detaliai aptariamas švietimo mokslo komitete Seime. Taip pat paskelbsime analizę ir viešai. Visgi visus kviečiu šiandien koncentruotis į mokytojų atlyginimų tyrimą ir aptarimą. Tai irgi tikrai didelė ir svarbi tema, kuriuos pokyčius mes matome ir ką rodo ir atlyginimo tyrimas, ką rodo nauja mokyklų finansavimo tvarka. Nemažoje dalyje mokyklų, nemažoje dalyje savivaldybių švietimo pagalbai šiai funkcijai gyvendinti, finansuoti žmonėms, kurie dirba šioje srityje apmokėti, buvo naudojami ugdymo plano pinigai. O kalbant paprastai, tai mokytojų darbo užmokesčio fondas. Ir manau, kad pozityvus žingsnis yra tas, kad su nauja mokyklų finansavimo tvarka mokytojų darbo užmokesčio fondas yra apsaugotas ir negali šios lėšos būti naudojamos niekam kitam, tik tai mokytojų darbo užmokesčio fondui. Iššūkis, kas yra, tai yra tai, kad reiškia atskyrus šią dalį, atskirose savivaldybėse trūksta lėšų specialiosios pagalbos funkcijai įgyvendinti. Esame susirinkę informaciją iš įvairių savivaldybių, tikimės, kad savivaldybių asociacija taip pat mums su mumis pasidalys informaciją, ką jie yra surinkę ir tikrai šią problemą turime spręsti kartu, nes situacija yra labai skirtinga. Matome ir tokių vaizdžių pavyzdžių, kai tarkim yra 150 mokinių mokykla, yra du bibliotekininkai, renginių organizatorius ir dar kažkokia funkcija, ir tai irgi yra švietimo pagalbos funkcija, bet matome ir tokių mokyklų ir tokių situacijų, kur yra tūkstančių vaikų, mokinių, tenka tik tai vienas pagalbos specialistas, o matom didžiulį iššūkį ir problemą, kad specialiųjų poreikių turinčių vaikų skaičius mokyklose auga ir šios funkcijos kokybiškas užtikrinimas tikrai labai reikalingas. Taip, ačiū. Prašau, Jonai. Dėkui. Ačiū už tyrimus, pristatymus, apibendrinimus. Dėl švietimo pagalbos, kaip ministrė ir kalbėjo, rytoj bus atskiras klausimas, svarstomas Seimo švietimo mokslo komitete. Ir tam yra surinkta informacija, kurią, aišku, aš ministerijoje esu persiuntęs, jis yra irgi nusiuntęs, nežinau, čia šiandien daugiau apie tai kalbėt. Dabar norėčiau tokiu kaip ir
klausimą ir tuo pačiu. Jūs matėt, įvardinot, kad savivaldybėse kai kuriuose reiškia nesugeba susitarti, trūksta bendravimo kultūros, trūksta kažkokio tai supratimo. Tai yra natūralu, bet vienas paprastas klausimas. Ar ministerija mato, ką jūs galbūt netai padarėt ir ką galima dar pakeisti, padaryti, kad šitas procesas, kai yra etatinio ir finansavimo modelio naujo įvedimas, kaip jį pakeisti, patobulinti, kad visiems būtų lengviau ateityje. Tai ačiū labai, kaip ir minėjau, yra pradžia modelio įgyvendinimo, sudaryta etatinio modelio įvedimo koordinavimo stebėsinos grupė, kur savivaldybių asociacijos atstovai irgi yra nariai. Tiek nagrinėdami atskirų mokyklų atvejus, kuriuose ir jums, ir mums, ir darbo grupės nariams, ir profesinių sąjungų atstovams tenka lankytis, tie įspūdžiai tikrai labai įvairūs. Jeigu visas problemas galima išspręsti, jeigu yra kalbamasi ir jeigu yra girdima. Jeigu yra kažkokie, ar yra teisės aktų poreikis taisyti teisės aktus, ar yra, reiškia, kažkokios spragos ar tobulintos vietos, tai kaip tik ta darbo grupė ir turi pateikti siūlymus. Reiškia, matydami objektyvę informaciją, ką ir jūs renkate kartu savivaldybėse, matydami mokytojų atlyginimų tyrimus, tikrai manau, kad tuos pasiūlymus darbo grupės nariai parems. Ir aš dar galėčiau pasakyti vienas iš dalykų parodos mokyklos kontekste ir toliau mes kviesime savivaldybės mokyklų vadovus, darbo tarybų atstovus, profesinių sąjungų vietinių deleguotus asmenis ir tikrai kalbėsime ir dalinsime, imsime tų mokyklų, kuriuose darbo apmokėjimo sistemos yra paremtos iš ties ar ne gerai ir tikrai padėsime dalintis tą gerąją patirtim. Lygiai tą patį darysime ir su savivaldybių perskirstimo tvarkomis. Tikrai ir iš tos analizės, kurią Aidas čia tik užsiminė trumpai, tikrai yra ten puikių gerų pavyzdžių, kuriuos visi draugė galėtume paskatinti, ar ne, kad ir kitos savivaldybės šalyje juos perimtų. Mes taip pat Facebook'e gavome klausimą, ar ne, ir tas klausimas yra apie tai, ar keitėsi vienos valandos kaina lyginant su pernai. Tai aš paprašysiu Gintautai apie ekvivalentų dalį tavęs pakomentuoti, ar ne, Tato, ką tu buvai šito pasakęs. Aš tik atkreipsiu dėmesį, kas buvo daroma su koeficientais. Tai koeficientai mokytojo apmokėjimo buvo keisti minimaliai tik tiek, kad nepersidengtų skirtingų stažų ir skirtingų kvalifikacinių kategorijų atžvilgių, ar ne, tarpsime, kad vienas ant kito neužliptų. Tai ten pokyčiai tikrai buvo minimalūs, jei mokytojai kaip? Teisingai, ir atsirado papildomi laiptai dėl stažo, dėl nuo 20 iki 25 ir iš 25, ar ne, ta prasme, kas irgi tiem mokytojams šitas, žinoma, nuo pat etatinio pradžios sutarimo šitas buvo dalykas, tai jau jaugo į kraują. Tai va, bet trumpai gal apie tą ekvivalentą, ne? Tai žiūrėdami pilno etato ekvivalento vidurkį darbo užmokesčio, negalim pasakyti, ar keitas valandinis įkainis. Mes matome tiesiog faktą, o gali būti, kad keitėsi, pavyzdžiui, mokytojų kvalifikacija, jų patirtis. Kitokie mokytojų aibė, kuriem yra kitokie koeficientai ir gauname kitokie atlyginimai. Kaip skaičiuojamas pilno etato ekvivalentas, tai galiu paprastai paaiškinti. Kiekvienam asmeniui, matydami jo faktinį darbo užmokestį ir matydami, kokią etato dalimi dirbam, tai darbo užmokestį padalindami iš etato dalies, gauname, kiek jis uždirbtų, jeigu dirbtų pilno etatu, uždirbdamas tokiu pat įkainiu. Tada skaičiuojame visiems mokytojams vidurkį, taip pat kaip skaičiuodami ir paprasto atlyginimo vidurkį. Tai aš tik tai papildysiu, kad valandinis įkainis nesikeitė, bet įstatymų nustatyta, kada jisai gali padidėti. Tai vienas būdas, kada yra mokama mokytojų priemoka, tai gintas skaičiuotų analizę jam rodytų kaip didesnį atlyginimą ir didesnį valandinį įkainį. Ir kitas yra, kada yra dėl veiklos sudėtingumo mokytojų galimybė didinti koeficientą, yra punktų 10 parašyta,
Ir dar plus vienas, kada mokykla gali susitarti, kokiais kitais atvejais, kurių nėra numatyta, vis tik atsiranda veiklos sudėtingumas ir koeficientas gali būti didinamas. Tai kai didinamas koeficientas, tada valandos įkainis savaime didėja. Ar būtų dar klausimų? Aš norėčiau paklausti Lietuvos rytas, Edam Rauskaitė, o jūs čia kyrėte vidurkį. Tai yra mokytojų atlyginimai paimti vidurkis, ne medianą skaičiavote. Vidurkį, o medianą neturite paskaičiavę. Kadangi imtis yra pakankamai didelė, skaičiam ir medianą yra labai panaši kaip vidurkis, tai nusprendėm neapriauti per daug skaičiais, jeigu jie yra įdomus ir aktualūs, galėtume juos atsiųsti. Ačiū. Aš tada dar neturėjau. Dar, naudokis nesprogą. Ministras šiandien premjeras pasakė, kad mokytojai nenorėtų dirbti nedaug ir uždirbti 1000 eurų. Jūs pritarėte tokį minčių? Kaip? Na tiesiog, kad mokytojai, dalis mokytojų nori dirbti mažai, bet uždirbti daug. 1000 eurų. Konkrečiai buvo. Premjeras pasakė, man rodos, kad nedirbant 1000 eurų neuždirbsi. Aš tikrai nemanau, kad mokytojai nedirba, ką rodo ir atlyginimų tyrimas. Atlyginimų tyrimas rodo, kad mokytojų krūviai yra labai skirtingi. Yra Lietuvoje pakankamai didelė dalis mokytojų, kurie negali uždirbti daug, nes jų krūvis yra labai mažas. Ir ką matome nuo 16 metų, reiškia, kad mokytojų krūvis arba etato dalis auga, tai atsiranda prielaidos ir uždirbti daugiau. Jeigu Lietuvoje taip būtų, kad visi mokytojai turėtų galimybę turėti didesnį krūvį, tai mokytojai ir galėtų uždirbti daugiau. O kad mokytojų atlyginimas nėra pakankamai didelis, kaip ir bendrai viešajame sektoriuje atlyginimai yra maži, mes matome, kad privačiajame sektoriuje atlyginimai auga gerokai sparčiau, nei auga viešajame sektoriuje, todėl ir daromi tie žingsniai ir keičiamas finansavimo modelis, skiriamas valstybės biudžeto papildomos lėšos, siekiant nuosekliai didinti mokytojų atlyginimus. Ir aš labai tikiuosi, kad tie žingsniai, kurie yra suplanuoti per keliarius metus, tai reiškia ir 17 metais, ir 18 numatomi, ir 49 milijonai antram etapui 19 metų budžete, kad tai tikrai yra nepabaiga ir kad mokytojų atlyginimai turi nuosekliai augti, nes turime iššūkį pritraukti, išlaikyti pačius geriausius dirbti mūsų sektoriui. Tai ačiū labai už atsakymą. Prašau. Trumpai komentarą, nes ačiū, kad tiek daug dėmesio skiriat penkiom mokyklom. Na, iš jūsų tyrimo, iš jūsų aišku, kad neaišku, nei ką jūs čia tyrėt, nei kodėl jūs čia tyrėt. Nes jeigu etatinio tiksluose net nebuvo darbo užmokesčio didinimas, jūs kalbate tik apie darbo užmokesčio didinimą. Ar kiek reikia būti arba bukiem, arba kitus visus susirinkusius laikyti kvailiais. Na, dabar žiūrėkim į tas 5 mokyklas. Argi jum neaišku, žiūrim, kad jos, pavyzdžiui, visiškai skirtingos, ne? Darbo žmogščiai vienose didėja netgi, kitoj mažėja ir jos reikuoja. Argi jūs irgi ant tiek siaurapročiai ir nesuprantat, kad netame problema. Juk ta sistema yra, jūs kalbat apie sistemos išskaidrinimą, o ta sistema padaryta visiškai korupcinė. Ir tie jūsų atvejai, Šiaulių rajono atveju, taigi tai ir parodė. Ir čia dabar tas vieno padidėjimas ar kitos sumažėjimas, tai rodo, kad sistema tapo dar neskaidresnė, dar neiškesnė. Ir tol, kol jūs, na, nežinau, jūs net nesuvokėt, ant kiek įžeidėt mokytojus ir įskaudinat, ir kad mokytojus dabar labai lengva pakelti streiką, jūs pamatysit, kaip plėsis sąrašas, tai netgi čia nesmė. Ministrė, tai pirmiausia, jūs turite pradėti nuo atsiprašymo. Jeigu jūs norit, kad darbo grupėse mes ieškotumėm kažkokių tai pakeitimų, apie, jeigu jūs pripažįstat ir darysit, tai jūs bent atsiprašykit pirmą visų mokytojų, ką jūs padarėt. Jūs nesuprantat, jūs turit nors kiek sąžinės. Jūs, pavyzdžiui, žiūrit, šypsotės.
Tai betgi, nu, ne šipsojimas jau čia reikalas, jungėta turi būti. Ir kaip jūs dar galite dirbti iš vis, pavyzdžiui, jeigu net neinat į diskusiją, kalbat apie tarimąsi, koks jūsų tarimasis, jeigu jūs net nereguojat kodeksų nustatytą tvarką, jūsų tarimasis lygiai toks pat ministerijos lygmenių kaip ir mokyklose. Jūs sakot, imkit ir rašykite sutartis. Tai palaukit, tai čia ar baudžiava, ar turime susitarti pirmiau, ką rašyti. Ar jūs, ką jūs čia darot žiniasklaidai, cirką apie tarimąsi? Taigi visi puikiai mokytojai supranta, jokio tarimosi nėra. Ta puikiai dirilistuoja, turbūt gerbiamai, ir Jurgelevičiaus atvejais, kai mokykla jungiasi į streiką. Tai aišku, labai gerai, ir jeigu paprieštarausia, turbūt, ar jūs net ir suprantat, ką kalba apie ministrės tarimosi kultūrą. Ar apskritai, kas tai yra, ir tai nėra tarimosi kultūra, kai ateina mokyklos vadovas, pristato tvarką ir pasako, kad tai bus tarimosi kultūra, kai šalis laisvanoriškai susitarė. Ne? Ir jeigu kalbam netgi ir daug dėmesio skiriam tom penkiom mokyklom, tai ir pasižiūrėkime atvejus, kodėl ir nepavyko, juk kalbat apie sėkmingą darbo užmokesčio sistemų pristatymą, tai nuo to gal reikėjo ir pradėti, nuo tų bendrų sistemų, tas, kas yra bendra ir parengti. Jeigu to nepadarė, tų namų darbų nepadarė, tai ką dabar kalbėti? Juk tose mokyklose iš tų penkių daugumai nėra net sistemų, nėra jos sutartos, nėra darbo sutarčių daugumoje, nėra pareigybių aprašų. Ir ką jūs čia dabar laikot, kad mokytojai nesugeba susitarti ir kalbėti apie tarimąsi kultūrą, tai gėda jau turėtų būti ministras. Tai ačiū tada. Ačiū už pasisakymą, jau prašau. Gal jūs galėtumėte irgi mikrofonas. Pagundos pano Dovidaičio pagrindinės mokyklos sandraugų pirmininkė atstovė. Man kyla klausimas, kodėl tose mokyklose nėra dialogo. Pas mus mokyklo mes sėdom, visi ir tarėmės. Visi direktorius, pavaduotojus, profsąjungos atstovai, tarybos nariai. Ir visi turim sutartis. Nežinau, kiek mes čia turim laiką įsiplėsti, aš galiu atvažiuoti į jūsų mokyklą ir galima... Ir viskas sugadinti. Ir po savaitės visą mokyklą streikuos. Nes jūs net nesuprastu, dėl ko tartis. Jeigu jūs dabar pasakot, kad jūs susitarėt, tai teisės atsakymą, tai aš atsakysiu. Andriau, aš tau leisiu atsakyti. Aš pažadu, leisk man pasakyti. Aš jau tavo pažadai starbūnė negatyti. Ne, manęs paklausė, tai aš tau leisiu atsakyti. Aš dabar atsakysiu mokyti, nes manęs paklausė. Tai kaip jūs galite tartis, jeigu teisės aktuose nebuvo aiškiai reglamentuota, kaip paskaičiuojamos antros kišenės, trečios kišenės, jeigu ministrė savo pranešimuose nuolat blaškydavosi tarp 42 ir 37 savaičių, jeigu paskaitėmėt aprašą, kur buvo parašyta, kaip tas buvo, tai palaukite, jeigu skaitėt, tai gal jūs nesupratot, nes visur reikia dar teksto ir suvokimo patirties, ne? Ir tada tos patirties. Tai žiūrėkit, tai galime mes nediskutuoti, aš galiu pakviesti, kad atvažiuosiu į jūsų mokyklą ir, pavyzdžiui, su tais mokytais, su visais paaiškinsim, mane, ir taip, o jau keliai šiandien tavo profsąjungos nustelina, tai aš nevagė, jūs patys varot savo mokytojus iš savo profesinių sąjungų. Ar jau atsakyk, kad šio mokytojai ir būgė. Tai aš atsakiau. Gerai, nes ir kiti nori paklausti, aš tik dėl to. Jo, jūs neteisingai interpretuojate teisės aktus. Mes irgi konsultavomės iš tai. Su kuo jūs konsultavotės? Su teisininkais. Su kuriais teisininkais? Kolegos, žiūrėkit, kolegos, aš... Su ministrės konsultacijom, kuris jūs davo sąmoningai tris klaidingus išaiškinimus? Nedarykime... Su kuo konsultavotės? Su kuo konsultacijom, tai jūs... Aš pačiam leidau pasakyti, ne, galiu aš pasakyti. Super, viskas tvarkoje. Aš noriu tik taip pasakyti, ačiū labai iš komentarą, jeigu galėtumėt išjungti mikrofoną, išmeišti ir sakyti negražius žodžius, kurie mano galva išsilavinusią kompaniją visiškai netinkame manęs ir ministras, tai man visiškai neskauda, bet turėtų būti gėda tau, kai tu mokytojai, tai kuriai neva sakai atstovaujantys, sakai, kad jie nesupranta. Ne, tai pagalvok iš tikrųjų, kokios yra tavo pareigos. Aš norėčiau šitą konferenciją pabaigti, atleiskite, kad jinai virto cirku. Taip, žmonės turi. Tai viskas svarbu, jeigu klausimų yra, tai be abejo mes juos atsakysime, bet pabaigoje aš jau nemačiau, kad tų klausimų būtų. Tai... Sunkiai.
Ar jūs norėtumėte pasisakyti? Gerai. Tai tada tvarkoj, žinokit, aš manau, kad... Aš dar, jeigu galima. Pabaigai, ne? Tai, manau, matėm visi puikų šau, aš labai atsiprašau mokytojų, kuriuos, reiškia, ką tik išvadino bukagalviais, nesuprantančiais. Aš atsiprašau, galima pabaigti sakinį. Va čia... Andriu, bet aš leidau pasakyti. Tai atsiprašau mokytojų, kurie, reiškia, mes gyvename tokioje kultūroje, kad jeigu kažkas deda daug pastangų, siekia sutarimo, sutarimą pasiekia, jeigu žmonės stengiasi ir randa, kaip išspręsti ir sudėtingas situacijas, jeigu mes niekinsime sutarimo kultūrą, jeigu mes niekinsime mokyklų vadovų, mokytojų darbą ir kompetenciją, tikriausiai apie kokybę švietime kalbėti bus labai sunku. Visgi tikiu, kad visi pokyčiai, jie įgyvendinama tik tai tada, kai kiekvienas, turėdamas ir skirtingą interesą, įdeda savo indėlį tikslui siekti. Ir kai mes taip pat vadovaujamės ne išgalvotą informaciją, šmeiždami, kaltindami visi kitus, vieni kitus, nepateikdami jokių įrodymų, bet vadovaujamės faktais ir argumentais, norisi, tam ir yra daromi tyrimai. Tyrimas buvo pažadėtas, kad bus atliktas mokytojų atlyginimo tyrimas. Tai buvo pasakyta anksčiau, tai tą tyrimą ir pristatome, nes toks buvo pažadas mokytojų bendruomenėje. Ačiū visiems.